quasi un miracolo che anche nella povertà la famiglia continua. Beveik stebuklas, kad ir skurde šeimos formuojasi ir net išsaugo, kiek gali savo ryšių išskirtinį žmogiškumą. Tai erzina tuos gerbūvių planuotojus, kuriems jausmai, vaisingumas, šeimos ryšiai yra gyvenimo kokybės antraeiliai kintamieji. O mes priešingai turėtume atsiklaupti prieš šias šeimas, kurios yra mokykla žmogiškumo, gelbsinčio visuomenę nuo barbarybės. Taip popiežius išryškino neturtingų šeimų orumą savo trečiadienį bendrojoje audiencijoje pasakytoje katechezija. Maždaug 30 tūkstančių tikinčiųjų susirinkusių Šventojo Petro aikštėje. Popiežius kalbėjo apie sąlygas, kurios kelia sunkumų šeimai, šį kartą apie skurdą. Daug neturtingų šeimų, pasak popiežiaus, išlaiko orumą, bet tai neturi pateisinti mūsų abejingumo, bet labiau sugėdinti. Mums reikia naujos pilietinės etikos, kurios reikia siekti nutraukiant iškreiptą šeimos ir skurdo spiralę, vedančią prie prarajos, atsiribojant nuo vien į individą nukreipto vartotojiškumo ir įvaizdžio kulto. Mes, krikščionis, pasakė popiežius Pranciškus, visada turėtume stengtis būti arti tų šeimų, kurios patiria skurdo išbandymą. Socialinis skurdas smogia šeimą ir kartais ją sugriauna. Darbo trūkumas, praradimas ar nepastovumas prislegia šeimos gyvenimą ir santykius. Reikia prašyti Viešpaties pagalbos, kad krikščionių šeimos taptų taip reikalingo artumo iniciatorėmis. Ma pratica largamente